Sveiki draugai, audio puslapio sekėjai ir mano YouTube kanalo prenumeratoriai. Šiandien kalbėsiu apie velniškai pigų daką su Volsomo čipu Volsom 8740 SEDS, kinietišką plokštę. Pradėkime istoriją nuo pradžių. Šitą versiją jūs galite paskaityti, jeigu nenorite klausyti mano video ar dar kažkas, audio aparatūros puslapį, jau labai seniai esu įkėlęs tekstinę versiją apie visus patirtus nuotykius su šituo daku. Pirma, kaip jis pas mane atsirado? Prieš tai turėjau pirmą daką, Music Fidelity V2, antrąją versiją, ir prisižiūrėjęs YouTuberių, prisiskaitęs internetų, visokių influencerių, ir man vienas užkibo influenceris, kuris turėjo savo puslapį. Angliškai tekstai buvo rašomi, bet šiandien patikrinus, jau jo puslapio nebėra. Jis šitą dakelį super pigų lygino su kitais daug brangesniais. Netgi šiandieną patikrinus 2024 metais, šiandien yra kovo pabaiga ir mačiau, kad kaina dar vis ebėjoje 63 eurai. Šitas dakas yra mano numeris antras, kurį esu įsigijęs, tai labai labai jau seniai. Tuo metu ebėjoje buvo galima įsigyti labai daug įvairių plokščių su vairiais dakais kiniškų ir buvo kainos labai pigios. Siuntimas buvo pigios plokštės, ne taip kaip dabar subrangė, siuntimai subrangė ir Kinijos plokščių gaminiai pačios kaip plokštės yra tikrai subrangusios. Kodėl? Kodėl aš pasirinkau? Jau atsakiau jums šitą klausimą, man buvo smalsu ir buvo kaina tuo metu labai nedidelė. Bijau pameluoti, jeigu šiai dienai 63 doleriai, tik nežiūrėjau susiuntimų, be susiuntimo tuo metu man susiuntimų kainavo lyg tais 50 dolerių. Antras dalykas, ten stojo receiveris ant kokselio DIR 9001, labai gerai skamba. Ant USB plokštės, ten yra PCM 2704, bandžiau jį. Na, iš bėdos jį galite naudoti, bet iš tikrųjų jis yra nieko gero. Tai yra iš bėdos, netgi lyginant su paprastu nemodifikuotu CD grotuvu Philips CD 480, kur stovi 1543 DAC čipas, paprastutis, pigutis, tai šitas mano Philipsas skambėjo per receiverį geriau. Na, bet aš jums vis tiek jį patariu. Kas norite labai velniškai pigaus dako ir jum reikalingas, jis ypač per koksalą, aš jum jį rekomenduoju įsigyti. Nes abejoju, ar jūs šiai dienai kažką rasite pigiau negu šitas dakas. Apžiūrėkime jį iš arčiau. Mažas, nedidelis, taip kaip atrodo, kaip gera muilinė. Priekyje įjungimo, išjungimo mygtukas poweris ir čia jungimas ar kokselinė ar USB jungtis. Kaip viduje atrodo, jūs prikabinsiu nuotraukos, galite pažiūrėti. Šitas dakas gali būti užmaitintas tik nuo impulsinio maitinimo šaltinio. Tik nuo impulsio. Linijinis jam netinka. Rašo, kad maitinimas gali būti nuo 9 iki 12 vatų. Geltoni išėjimai, bet jau jie baigia nublukti. Nemanau, kad gero metalo. Viduje buvo komplektacija visi, kinietiški kondensatoriai, viskas kinietiška. Su audio vytu tuo laiku bandėme įspręsti schemą, kaip būtų galima apgauti, pakeisti kai kurias detales, kad jis užgrotų nuo linijinio maitinimo šaltinio. Deja, greituoju būdu nepavyko. Ir gražinome ant impulsinio maitinimo šaltinio. Kaip dabar esu įsiaiškinęs, impulsiniai maitinimo šaltiniai taip pat gali puikiai skambėti. Tik reikia gero impulsinio šaltinio, padaryto ant kokybiškų detalių su normalesnė schema,
tikrai žmogus išmananti savo darbą gali padaryti gerą impulsinį šaltinį. Ir ne visi pigūs impulsiniai šaltiniai iš mūsų elektros prekių parduotuvėje jum tiks. Šitas dakelis atėjo su GRC5532 dvigubų operacinių stiprintuvėlių. Su juo muzika tikrai nesuskambėjo. Netgi lyginant su topingu D50, topingas D50 tuo metu skambėjo geriau. Šitas buvo netoks muzikalus, prastesnės muzikinės savybės ir tikrai man jo nebuvo gaila modifikuoti. Aš toliau jį modifikavau ir stengiausi išgauti iš jo viską, kas bus galima. Pagal šitą puslapį, kuris yra dingęs autorių, jisai siūlė pakeisti operacinį stiprintuviuką į OPA 2604. Jis labai svarbu, kad patektų jums į jūsų rankas, į jūsų prietaisą originalus operaciniai stiprintuviukai, nes kiniečiai mėgsta daug prigaminti feikinių. Išbandęs jame šitą operacinį stiprintuviuką, tikrai tembralus garsas, stereo panorama, tembrai pagerėjo. 49720 turėjau namie, man su jo garsas nepatiko, sausas, detalus, mano ausiai neprilipo. Prisižiūrėjęs YouTuberių, Edsuvano, Dakmasterio, kad keičia viską, ką gali, į originalius elektrolitinius kondensatorius, kur galima plevelinius, aš irgi taip pat padariau. Iš Mauserio užsisakiau krūvą elektrolitinių kondensatorių, vymų originalių. Senai esu nudegęs rankas, jeigu iš Mauserio užsisakysite elektrolitinius kondensatorius ar iš vis kažkokių detalių, neuždėkite varnelės, ką mokėsite mokesčius pačius, nes Lietuvoje susimokėjau 50 ar 40 eurų už muitinės įforminimą ir dar atsiuntė siuntėjas dar ar 50 eurų ar kiek tai už siuntimo paslaugas, tai geriau susimokėti Mauseriui iš karto 20 eurų už visas paslaugas ir nesukti savo galvos bei nervų. Tai toks mano pasiūlymas. Dar sykį patariu susirasti įrašuose mano straipsnį ir buvau apie šitą problemą išgvildenęs smulkiai. Tuo metu, kai keičiau elektrolitinius kondensatorius, buvau visiškai naujokas, neturėjau tinkamos įrangos, nesilaikiau patarimo, kaip HiFi medikas mane pamokė, jeigu pakeitė kažkokią detalę, kažkokį kondensatorių, klausykis, pasižiūrėk, ar nepadarėjai klaidos, ar gerai skamba, ar nesugadintas įrenginys, kad žinotum, kurioj vietoj problema. Aš tiesiog viską išlitavau ir viską stengiau sulituoti. Tai buvo mano klaida. Įrenginys buvo apgadintas ir neužgrojo. Galvą nuleidęs tuo momentu ėjau pas audio vytą prašyti pagalbos, kad atstatytų įrenginį. Jisai rado keletą litavimų klaidų, sutvarkė ir šitas įrenginys suskambėjo tikrai neblogai. Investuota buvo į dalis apie 20-30 eurų, bet suskambėjo daug rimčiau. Kai buvo lyginamas, galite pažiūrėti mano senesnius video su DAC Magiku. DAC Magikas skambėjo daug geriau, nes ten stovi dvigubas čipas, rimtesnė schema, rimtesnė plokštė ir buvo pranašesnis. Bet nebuvo kaip diena ir naktis, buvo kažkiek tai 10-20-30% geresnis. Čipas, jis yra, kaip visi audiofilai pastebi, kad jis yra geras su gyvais instrumentais, gitaromis, balsu, bet su elektroninė muzika jis tvarkosi prasčiau. Taip ir yra. Jeigu jūs mėgstate elektroninę muziką, įrenginiukas neatskleis visų savybių. Nuo ko jūs turėtumėt pradėti, jeigu jums reikia velniškai pigaus dakelio? Užsisakote šį dakelį, iš karto jums reikalingas operacinis stiprintuviukas. Su operaciniais stiprintuviukai šie irgi nėra taip paprasta. Kažkada čia kaitoliau AD8230, Musė 8920
ir dar daugelį kitų. Išlenda trikdžiai, galvojau, kas yra, gal kažką sugadinau, net šitas dakelis nuėjo pas HiFi mediką. Po diskusijos apie daką ir apie operacinius stiprintuvus, kai sakė, kad su musės 8920 groja nelabai gerai, tai galiu pasakyti, kad tikėtina buvo tam priežastis ir pabandysiu aš pademonstruoti. Čia esu atsidaręs du datos šitus, tai vienas iš jų yra musės 8920 šioje pusėje ir kitas yra NE5532AP. Būtent vienas iš operacinių stiprintuvų, kurį aš naudojau testams. Ir momentas, kuris man čia iš karto krito akis, tai kad jeigu mes pasižiūrėsime į maitinimą to supply current ICC, matosi, kad be jokios apkrovos pratas turėtų būti, tai yra operacinis stiprintuvas. Na ir pasistipinis yra 9 mA, o maksimalus yra 12 mA. Kai tuo tarpu ICC NE5532, tai yra srovėm maitinimo, turėtų būti be apkrovos 8 mA, tipinis, na ir maksimalus yra 16 mA. Parodysiu iš arčiau. O ką mes turime šioje situacijoje? Pabandysiu aš dabar tiesiog įjungti šį sekundėlę. Hop, įjungiam patį aparačiuką ir mes matom, kad čia kažkur yra 12,5 mA. Jau artėja prie 13 mA. Ir faktas, kad jau viršė maksimalią ribą musės 8920, to to vėlgi gali būti problemas. Vat, nu, pasiekė, bet šiek tiek viršė. Tai va toks yra momentas. Viršė maksimalų. Po to vėlgi musės 8920 yra su JFET tipo tranzistoriais, būtent įėjimo. Kas savo savaime aišku turi įėjimo varžos skirtumą tarp kito operacinio stiprintuvo, tokio kaip NE5532, tai tiesiog pagal impedance gali būti nesuderinamumas su bendra schema, kuri yra, tai galiu pasakyti tik tiek, kad ne visi operaciniai stiprintuvai gali būti tarpusavyje pakeičiami, atsižvelgiant į tai, kokia yra schema, kaip jisai, kaip aplinkui viskas yra surinkta. Ir dėl to aš, nu, yra tokie niuansai, kad bet ko negali kišti. Pagal jo aiškinimą yra svarbu ne tik kiek palaiko operacinis stiprintuviukas voltų, ten tarkim nuo 3,5 iki 12 ar 13, ne, pro šitą dakelį praeina iki 13, bet ir ICC reikšmė. Tai kiek miliamperų operacinis stiprintuviukas gali atlaikyti. Tai šitas atrodo mažas dakelis, tikrai mažas, o pro jį praeina daug miliamperų. Būna iki 20 ir iki, pavyzdžiui, pas muzės praeina 12-13 tik miliamperų atlaiko. Ir tokiu momentu, kai paduoda čia 13 voltų, jis iš karto paduoda ir daugiau miliamperų. Tai jam tinka operaciniai stiprintuviukai tik tokie kaip 5532. Geriausia siūlyčiau Signetico, ne GRC, paskui OPA 2604, tinkamas LM4562NA, o tokie kaip AD827 netinkamas yra ir 8920, 8820 miusis. Būkite atsargus, jis yra labai išrankus operaciniam stiprintuviukam, ne kiekvienas tiks. Verta pas gerą kokį nors vietinį meistrą, kompiuterių meistrą ar audio aparatūros meistrą, tiesiog pagal nominalus užsisakius komplektuojančias kitas originales dalis. Aš įdėjau Vimas originales, Elna Silmik, Nichicon KA, mėlynus dėjau. Jeigu jūs klausysite per USB
labai ribotos muzikinės galimybės, kaip senųjų čipų, tada 1541 palaiko tik tai 1644 bitus, bet per koksalo jis gali daug daugiau, iki 96. Tai tikrai patariu naudotis koksalu, nes turėsite daug didesnę, geresnę kokybę. Tikrai verta turėti tokį kaip pirmą, nebrangų ar papildomą dakelį savo kažkokiam darbo kambaryje ar kažkokioj tai garažiukė, kur jūs mėgstate darbuotis, kad galėtumėte klausytis kokybiško garso. Tai tiek apie šį dakelį, tikrai super geras biudžetas, nebent kažką dar rastumėte pigiau. Kas man patiko iš šito dakelio, kad čia nėra SMD detalių. Visos detalės yra elektrolitiniai kondensatoriai, rezistoriai, viskas gan patogiai keičiama. Tai yra vienas iš tų prioritetų, kad jį tikrai nėra labai sunku, turint teisingas rankas, modifikuoti. Kai buvo neperdarytas šitas dakelis, buvo pajungtas su Amanero išorinė plokštė į koksalą, kad iš USB kokybiškai galėčiau klausyti per koksalą. Buvo per daug garsas nuspalvintas, man nepatiko. Labiau man patiko su pigesnė plokštė CM6631A. Tikėtina, šiam dakeliui trūksta detalumo. CM6631 prideda detalumo, tikslumo ir buvo labai geras komplektas. Patikrinus eBay, netgi dabar pardavinėjami yra su rimtesniais impulsiniais šaltiniais, Taleima arba Bingzi, bet nežinau, koks būtų variantas su juo, kaip jis skambėtų, bet kaina tada jau užkyla iki 130, tai abejoju, ar verta tų pinigų. Rinkausi juos todėl, kad šitie Ničikon KA maitinime yra tikrai neblogi ir jie yra mažų gabaritų. Minusas tas, kad šitoje dėžutėje yra jin maža ir ne kiekvienas jums norimas komplektuojančios elektrolitiniai kondensatoriai ne visi tiks dėl mažai esančios vietos. Ir jums su visais upgrade'ais, su visais pakeitimais šitas dakelis gali kainuoti, na, jeigu ne pats darysite, apie 120 eurų, kaip už naują, tikrai garsas vertas to, kokybiškas. Na, nebent jūs rasite antrinėje rinkoje kažką geresnio. Auksas iš telefono ar iš kažkur ir klausytis jūsų paprastai pradinio lygio audio aparatūroje tikrai neblogas variančiukas. Video eina į pabaigą. Jeigu norite išgirsti, kaip jis skamba, jau prieš tai buvau audio aparatūros puslapyje įkėlęs nemažai perklausų su šituo daku, buvo klausytas ir toks kaip nadas 160A vintažinis, paskui buvo lygintas ir su Topping 250. Jis man labai gerai skamba su Volumio, todėl kad tiesiai į koksalą jungiasi, o su Volumio perdarytu vadimo meistrui iš Vilniaus skamba dakai visi puikiai. Jeigu jums patiko šitas video, nepamirškite parašyti komentarą, uždėti laiką ir prisieksiu banko sąskaitą bei PayPal sąskaitą paremti mano kanalui, mano video kūrybai. Ačiū Jums, draugai, už tai, kad esate kartu, domitės audio aparatūra. Iki kitų kartų. Iki chebrytė.